bonusą ir po bonuso, bonuso. Sveiki visi, krepšinio podcastas Urbonusas, jo vedėjas Donatas Urbonas, kolega gražuolis Rokas Pakėnas, sveikas gyvas Rokai. Sveiki visi. Nustebinai mane savo šviežia tokia šukuosina. Kad kerpuosi nustebinai? Ne, kad niekad taip šviežiai nebuvo, žinok, apsikirpęs. Tai... Negali būti. Tai sakau, net kai atėjo, pakėliau akis į tave ir pamačiau, tai net nušvito taip. Priėmsiu kaip komplimentą. Be abejo. Neturėsim šiandien turbūt daug komplimentų Lietuvos krepšinio rinktiniai, apie kurią pakalbėsime. Ir turbūt Lietuvos rinktinė padarė temų mums. Padės užpildyti puslapius, užpildyti garso, video, takelių savo sėkmingų pasirodymų pastarajame FIBA burbule. Kabutėse sėkmingų. Be abejo. Ir trumpai apžvelgsime savaitės aktualijas, į kurias pateko Rytas, Kėdainių Nevėžis irgi davęs tokį šokerį. Ir trumpai pabandysime pagliaudyti mūsų temą papildomą šiam podcastui. Tai priminsime jums top 30 geriausiai apmokamų LKL krepšininkų, bent jau prie starto linijos, kokie buvo jie. Pažiūrėsime, kaip jiems sekasi, nemažai jų jau nėra ir yra keli galbūt nauji vardai, nauji žmonės, kurie atsidūrė tam sąraše. Bet pirmiausia, savaitgalis ir pralaimėjimas Danijai, kokie tavo jausmai, Rokai? Na, šokeris buvo, bet man pirmas įspūdis, kad blogai pasirašta iš trenerio pusės, aš kažkaip iš karto einu prie temos. Man įspūdis buvo toks, kad pasirašymas labai prastas ir aš dar žvelgiu į praeitį, į pralaimėjimą Estams, kurį aš tenai kelis kartus gyniu ir nesutirštinau, nes tai buvo, kaip ir tu minėjai, proceso dalis. Bet ir treneris po rungtynių sako, kad mes žvelgiam į ateitį ir ruošiamės šitam langui, burbului, dar neaišku buvo, kad bus burbulas Vilniuje, bet ruošiamės šitiem dviem maršam ir kokie yra svarbus. Ir aš žiūrėjau ir nemačiau, ką jie tuo metu ruošiasi ir kaip jiem pavyko pasiruošti dabar. Ir man tie argumentai po rungtynių antrų visiškai nelipo, kad mes turėjome mažai treniruočių. Tai Danai turėjo daug treniruočių, tai Danai atvyko iš trečios, antros Ispanijos lygos rendam komandėlę ir tiesiog labiau norėjo laimėti. Ir atrodė, kad geriau valdoma, tiesą sakant. Aš valdymą pasigėdau stipriai iš trenerio pusės. Ir aš galvoju, jeigu būtų pralaimėjimas Belgam, tai čia būtų tikrai paskutinis Dariaus maršas, jis būtų labai stipriai sudegęs ir taip labai stipriai jau pridegėjo debiutas. Vienas blogiausias debiutas Lietuvos rinktinėje. Šešerios rungtynės, pralaimėjimas Belgams 21 taškų, tada pralaimėjimas Estams, pralaimėjimas Danams, komandams, kokioms aš gyvas nelabai prisimenu, kad būtų tekę matyti tokias rungtynės ir tokius pralaimėjimus. Ką norėčiau pabrėžti, aš galvoju, jeigu Lietuvos rinktinė nebūtų užsitikrinusi dar, tiksliau atvirkščiai, jeigu Lietuvos rinktinė jau būtų užsitikrinusi kelialapį į Europos čempionatą, aš netgi galvočiau apie trenerio pakeitimą, žvelgiant į olimpinė atranka, nes mes kalbam apie šešerias rungtynes, kalbam apie procesą, kuris buvo išdėstęs kas kelis mėnesius, progreso nesimato, atvirkščiai, ta sistema, ta žaidimo modelis, kurį bando primesti Darius Maskoliūnas, kol kas akivaizdžiai neveikia ir aš galvoju, kad Žalgirio sistemos, na jau dabar Barcelonos sistemos mitas prieš tą langą griuvo galutinai, nes aš kiek žinau, žaidimas pagal tą sistemą buvo karšta tema po rungtynių su Danija, po pralaimėjimo su Danija ir galbūt šiek tiek pasikeitė žaidimo modelis, ką mes matėm akivaizdžiai, visai kitokia žaidėjų rotacija, galbūt kitoks kai kurių žaidėjų prieimas prie situacijų, to paties galbūt Manto Kalniečio išnaudojimas, man pasirodė akivaizdžiai, kad nu, rinktinė nusprendė žaisti kitaip ir jai buvo žymiai lengviau žaisti kitaip, negu pagal modelį su ilgom poziciniam atakom iki 24 atakos sekundės, turint Kalnietį, Kuzminską, mačiau lėkštėje, bet išnaudojant Regimantą Minitą per paskutinės rungtynių minutės su Danija, kas buvo iš tikrųjų labai keista, tai Nors Regimantas Minitas solidžiai debiutavo, reikia paminėti. Man labai patiko. Pirmas rungtynės, antros jis netaip lipo, netaip jau... Jis tik 5 minutės žaidė antros rungtynės, gal pasaugant dėl to išvykimo į Bilbao, aš nežinau, bet... Aš nemanau, kad gali saugot, kai tau jo. Dega Eurobasketo atranka. Nu, ta prasme, jis ir nebuvo vedantis žaidėjas, bet šiaip debiutas ir jo ir Veličkos, man akimis, buvo geras kaip debiutant. Bet galvoju, kai tu degi rungtynėse su Danais, tai jau, bet ne tai, kad veteranai, bet labiausiai patyrę aukščiausio meistriškumo žaidėjai turi daryti grajų, to nebuvo. Bet čia jau viskas prasidėjo nuo pirmųjų minučių, problema nebuvo rungtynių pabaiga, buvo pati pradžia ir aš jau rašiau tada į čatą mūsų darbinį, kad nu, man jau labai akis skrito tai, kad naudojamas ledo rytulio rotacija nuo pirmųjų minučių, aš nesuprantu, jeigu surenkam žaidėjus, kurių nemaža dalis ir nėra tarpusavį žaidę, ne visi yra žaidę, ne visi visus pažįsta ir mes keičiam pastoviai tos krepšininkus.
kai aš galvoju, kad vis tiek turėtų būti 7-8 žaidėjai palaikoma tokia rotacija, įgyma persvarą ir tada gali pajungti kitus. Taip varginti. Darius Maskoliūnas sakė, kad ir buvo čia intensyvumas, kad išvargintų varžovus. Bet gavosi taip panika įsimetė tarp mūsų komandos žaidėjų. Atsirado kažkoks nesusikalbėjimas, žaidimas po vieną, varžovai pagavo, pajuto tą skonį ir tada jau paskutinių sekundžių reikalas, kaip ir būna tokios situacijos. Ir aš sakau, Darius Maskoliūnas minėjo spaudos konferencijoje, kad tie pagrindiniai sėdėjo ant suolo todėl, kad galbūt, kai jie buvo aukštėje, komanda nefunkcionavo, bet aš grįžtu prie tos nuomonės, kad kai tu turi Mindaugo Kuzminsko talento žaidėjus, Joną Mačiulį, tą patį Mantį Kalnietį, jie jau turi žaisti tas svarbiausias 5-6 minutės. Mačiulis buvo mestas iš viso, žaidė tik 10 minučių, buvo mestas paskutiniams kelioms minutėms, visiškai šaltas pakilęs nuo suolo. Kuzminskas sėdė ant suolo ir tu žiūri, kaip sakau, lemiamus metimus priminėjo ten. Iš pradžių Bendžius kartais net bandydamas paustinti, tada sakau, Regimantas Minėtas, nu, aš sakau, man keista, kad toks žaidėjas kaip Mantas Kalnietis atvažiuoja į rinktinę, berods patekdamas į Eurokopo istoriją, Darius Garuolis berods Twitter'yje įdomią statistiką vizualiai patikinėjo ir jis atrado, kad Kalnietis tapo ketvirtojo Eurokopo istorijos žaidėjų, kuris 3 mačus išėlės po 10 rezultatyvių perdavimų atliko. Ir kai tu matai, kad nu, jis toks žabotas. Jis atvažiavo po 20 valandų kelionės su Mindaugu Kuzminsku, aš nežinau, ten gal batareikos gal buvo pasėdusios ir truputėlį pataupė kažkiek. Žinai, ant kiekvieno, manau, gali rasti po pasiteisinimo, bet tiesiog lygių skirtumas tarp Danijos ir Lietuvos yra toks didelis, kad tie visi pasiteisimai, jie vis tiek nepaaiškina šitą trūkumą. Tai aš niekados nelinkstu overreactant ir pirmą tą etapą sakiau, kad čia yra pasiteisinimų, antras irgi galėjo būti pasiteisinimų, nes po 5 mėnesių pertraukos ir panašiai, bet po šito lango atmazų nėra, jau čia buvo privalomas abi pergalės ir mes pastatėm savai tokią situaciją, kur tu nežinai, kas bus, nes Danai dabar į tas rungtynės sekančias žiūri kaip istorinį šansą patekti į Europos čempionatą ir aš labai pilnai įsivaizduoju, kad jie organizuos tą lemiamą burbulą, nes kodėl jie turi visus maršus žaisti iš jų kaip Vilniuje. Aš galvoju, kad jie kozerį turės ir čia tikrai nėra aišku, kad būtinai Vilniuje vyks. Nu, aš kiek girdėjau, Lietuvos rinktinė turi labai gerus šansus vėl suorganizuoti. Visų pirma, kad šitas burbulas praėjo labai gerai, juk buvo vienas burbulas, kuris subliuško. Tai kada turėtų patvirtinti? Penktadienį, man atrodo, gal yra ar teikiamos paraiškos, ar galbūt net ir tvirtinamos paraiškos, kas taps tais burbulų šeimininkas. Yra faktas, kad bus burbulai, nes Danai tikėjosi, kad galbūt mes galėsim žaisti namų, nes du tie namų mašai priklauso jiems namie. Jie tikėjosi, kad viskas gal vyks sena tvarka ir sako, būtų labai faina žaisti Danijoje. Ir aš įsivaizduoju, koks Lietuvos rinktinės spaudimas būtų, jeigu skaičiuojam kelionės dar keliauti į Belgiją, po to varyti Daniją, kur, nu, pripažinkim, tos sąlygos aplink krepšinė tikrai nėra lengvinančios žaidimą. Bet kiek suprantu, lietuviai gavę šitą feedback iš FIBOS labai išgyrė ir šiaip iš šono buvo malonu matyti tuos pačius ledus visus, kaip jie pagyvino krepšinį. Tai labai panašu, kad jeigu LKF norės, jeigu jiem pasiteisins, tai jie organizuos tą burblą ir čia, nu, keista tai pripažinti, bet čia bus svarbus kozeris, man atrodo, Lietuvai, nes rungtynė su Danija pagal dabartinę trenerio lentelę situacija yra gyvenka arba mirk mažas, kurį būtina laimėti norint išėti į Europos čempionatą. Nebent ten 4 rinktinės surinks po 3 pergalės, lietuviai dar čekam pralaimės ir ten daug visokių virtinių atsitiktinumų susimės. Aš žiūriu daug rungtynių, bet nei vienose rungtynėse eilę metų jau nesugirdėjęs nieko panašaus, kaip įsiverškim į baudos aikštelę ir pamakaluokim tai mautą. Man čia buvo šokas, man labai keista buvo. Manau, kad konkretumo trūksta ir iš trenerio pusės turėtų būti daugiau konkretumo tokiose situacijose. Dėl to soliuko, kuris sakė treneris, kad nepasijungė ir nepalaikė vienas kitą, aš galvoju, bet tas, jeigu vyko visą mačo metu, tu gali pasakyti, kad jūs audringiau, per ilgąją pertrauką gali per timautą, bet nebuvo niekados, tik tai po mačo pabrėžimą, man irgi tas kažkiek keista. Man skirtumas yra, skirtumas su Belgija, man yra super. Markas Blaževičius ten leidžiamas, tai ar tikrai ta geriausia proga išleisti į prasibėgioti? Aš galvoju, kad tai yra net nuvertinta tema, nes vienaip ar kitaip skirtumas teigiamas su Belgija būtų pagerinęs šansus Lietuvos rinktinį patekti Europos čempionatą. Aišku, mes iš vis net neturėjom skaičiuoti matematinių variantų, bet laiką savo žaidimus statai tokią situaciją, kur tau reikės turbūt skaičiuoti. Jo, tai tu visą laiką turi stengtis turėti geriausią situaciją. Tai kažkaip man keista buvo, kad nusispjauta. Sako, mes žinojom, bet vis tiek, nu, iš esmės teisus, pergalė Danijoje atveria kelią, bet tu turi uždarytos kitus įmanomus neigiamus. Ir tu būtent variantus. Tuo metu metėjai aikštę Marką Blaževičių, kuris visai neblogai pasirodė pirmosios rungtynėse, bet, nu, tame mače su Danai Belgais net neturėjo praktiškai žaisti, nes buvo numatyta visai kita rotacija. Ir mes matėm, kaip žaidimas išėjo iš savo vėžio ir kaip sugriuvo, ir mes net negalėjom pagalvoti apie tą didesnį skirtumą. Tai man čia buvo
Mane asmeniškai labai nustebino ta frazė, nes net Eurolygoje, kai žaidi trečią turą, tu pradedi skaičiuoti skirtumą prie plus 13, nes gal kažkada tai bus svarbu skaičiuojant playoffus. Keista, kad šitoje situacijoje taip pro pirštus pažiūrėta. Ir jeigu galų gale pateksime tokį scenarijų, kur bus svarbus tas skirtumas, tai čia bus wow. Nu, fiasko. Ir šiaip, aš sakau, grįžtu prie to, kad man krenta akis, kad pasiruošimas yra labai prastas. Iš trenerio pusės, nes Benas Matkevičius ten paruošęs, o iPadus visą informaciją techninių pavidalų, tai aš, jam tai gal ir nėra kokių priekaištų, bet iš Dariaus pusės jis kažkaip per daug man čia atsipalaidavęs atrodo visą laiką. Ir aš galvoju tiesiog, kad reikia taikytis labiau prie žaidėjų, kuriuos tu turi, prie savo stiprybių, žinau, suteikti daugiau situacijų Kuzminskui, Kalniečiui, tam pačiam Masiuliui, o ne bandyti žaisti pagal Žalgirio sistemą. Mes ką ir šnekėjom penkiuose podcastuose, per dviejų savaičių turnyrus, per savaitės langus ir per tris treniruotės prieš lango varžybas, nu neveiks tokie dalykai. Nekeista, kad futbolo žurnalistai atleido jau Maskaliūną. Kaip tu žiūri į tą? Man tai cirkelis visiškas, kad futbolo žurnalistai pradeda vertinti. Bet jeigu Kesminas išstoja, reiškia, situacija nėra tradicinė, nėra paprasta ir nėra eilinė. Aliarmas, koks tai jungtas. Aliarmas. Šiaip, galvoju, vėl mane privedė šitas rinktinės langas prie prisiminimo apie Dainių Adomaitį. Tai Dainius Adomaitis man iš vis dabar yra kaip koks bitkoinas, kur visi jį nurašė, kuris sakė, kad čia žlugės reikalas ir čia nieko nebus, laidoja bitkoiną. Ir staiga žiūri, kaip jo akcijos kyla. Dainius nieko nepadaręs, jau yra geidžiamas sugrįžti rytą. Matei žinutės, ten čia jam IPM žmonės. Į Lietuvos rinktinę kviečiamas sugrįžti. Tai neįtikėtina, kaip Dainius pasikėlė savo akcijas tiesiog ramiai žiūrėdamas per televizorių krepšinį. Jis nežiūrėjo ramiai rungtynių. Aš įsivaizduoju. Aš klausiau Dainius, kaip rungtynės, tai sakė, taip seniai nebuvo susinervavęs. Ir aš suprantu, kodėl jam galbūt gaila Dariaus Maskoliūno, nes tu, vėlgi, mes jeigu kritikuojam Darių Maskoliūną, tai reikia prisiminti, kad trenerių įtaka yra labai maža. Trys treniruotės prieš langą yra labai nedaug, bet tas konceptas, kurį tu paduodi komandai, jis turi būti toks aiškus, kad per tris treniruotės tu jį įsisavintum. Jo, labai supaprastintas, kad žaidėjai ant savo lygio išneštų, ten suk pick and roll, paprastas schemos ir tiek, tai nežinau. Ar yra dar kažkokių paprastų individualių pasirodymų, kur norėtume aptarti, kas patiko ar nepatiko, tarkim, vienintelis Martino Echodo mašas man buvo nuomonė tragiškas, kaip tu žiūri tą? Aš labai jo nevertinčiau, nes taip, man nepatiko tas išėjimas, bet tiesiog prieš belgus tiko labai neblogai Laurynas Brutis ir Martinas Echodas nežada pirmųjų rungtynių, jis gal irgi buvo savotiškai išsimušęs iš ritmo, ar tu esi įmetamas rungtynės, kur tu jau privalai laimėti, ar tu įmetamas rungtynės po Danų, tai aš labai neišskirčiau, aš galbūt labiau norėčiau ieškoti tada pozityvo, kas tame visame kartinėje išsiskiria labiausiai. Taip, bet kalbant apie Echodą, man sezono metu bus įdomu jo gynybą, dėl polimo aš matau, kad jis patobulėjęs, bet dėl gynybos man tie patys grįžta. Ta flashback iš praėjusio sezono, kaip jisai ten neužsiema pozicijos 2 prieš 2 ir yra kažkokia problema, tai buvo problema jisai rungtynėse su buvo daugiau problemų, aš įsivaizduoju man. Bet yra pozityvas, Birutis, Laurynas, tarkim, antrasis mašas man patiko, kaip jisai atrodė. Man tokie pozityvai labiau, tai vienos rungtynėse vienas, kitos rungtynėse kitas, nes Laurynas Birutis su Danais jis jau ne taip gerai žiūrėjosi, su Belgais tai be abejo jis buvo labai svarbus. Man patiko Arno Viliškos atkarpos, nepavadinčiau stabiliu to pilnu visų rungtynių pasirodymu, bet tai yra normalu, kai tu Prancūzijoje nežaidėsi tiek laiko ar tiek mažai rungtynių. Ir pirmas mačas, bet jisai savo to fiziškumu, veržlumu, vienas prieš vieną gali veikti tos mismečius, gali du prieš du paduoti kamuolį, man kažkaip jis visai gerai susižiūrėjo. Bet vieno protingo žmogaus kaip tik pastebėjimą gavau, kad Darius Maskoliūnas po rungtynių berods su belgais, kai buvo paprašytas komentuoti Veličkos pasirodymą, tai pažymėjo, kad dar jautėsi ant jo rungtynių tas trūkumas, išsimušęs ritmas. Tai geras klausimas, kodėl galbūt Vaido Karniausko, kuris dabar demonstravo tikrai puikią formą, nebuvo rinktinį. Iš kitos pusės galbūt bandyčiau argumentuoti, nes man tą Kalnietį labai panašų žaidėjai, bet keista, kad tada tu kvieti išsimušusi žaidėjai iš ritmo ar neėmė tokio karšto. O su Vaidu iš viso ar kiek nors dar groja įvaizdžio prasme praeities dalykai, kaip tu galvoji rinktinė, ar didesni klubai kažkiek kreipia dėmesį, ar čia visiškai mes jau žvelgiame kaip praeitą etapą? Aš galvoju, kad giliai pasąmonėje tikrai gros. Nes, žinai, tas įvažia prasme buvo ne tik labiausiai aptarnėtos skandalo tos temos, tas lažybų šleifas, kuris buvo bandomas užmesti čia neseniausiai Panevėžyje ir visos tos istorijos, Kurtinaičių atsiminkim, paminėjimai, bet nu, ir 2016... Jonas Mačiulis yra komandai, gal Jonas Mačiulis net nenorėtų žaisti Karniausko dar kartą komandai po Rio olimpiados. Čia nežinau, ar tada derintų, jo, nes Rio ten buvo irgi visokių istorijų, tai nežinau, ar čia toks
derinta, ar atsižvelgta, ar žiūrėta, ar gal ir taip, nežinau. Ir kitas dar klausimas, toksai hipotetinis ir filosofinis, ar Marekas Blaževičius su tokiu žaidimu, mes galim sakyti, kad jisai kaip tik galva, pamatėm, dėl ko nenusipelno žaisti Žalgirį, ar tu žiūri atvirkščiai, kad tai yra dėl to, kad jisai nežaidžia Žalgirį ir jis yra išsimušęs iš to varžybinio ritmo. Aš atsispirčiau, kad nežaidžia, bet įeičiau į temą, kad tas jo pirmas išėjimas su Danais, tai man labai patiko. Jis turėjo labai prastą plius minus rodiklį, minus 10 per 14 ar 10 minučių, bet aš galvoju, kad stebėdamas tą atkarpą aš nemačiau kažkokių kritinių Mareko klaidų, aš manau, kad tai buvo kitų labiau uždėjų klaidos, kurios lėmė, kad jis buvo toj nesėkmingoje atkarpoje. Rungtynėse su Belgais jis iškrito iš konteksto, jis net nelabai turėjo žaisti, nes buvo visai kito modelio centrai tam mačui, tai aš nevertinčiau jo pasirodymą su Belgais, kai tu to labai buvo įmestas ten į tą, vėlgi, šaltas visas į tą rungtynių karštį. Aš kai žiūrėjau tą mačą, aš pagalvojau, nei vienos priežasties nesugalvojau, kodėl jis turėtų dar būti Žalgiris, aš nesuprantu. Iš kurios pusės būtų blogas ėjimas į išnuomotą Žalgirio žaidėjo, tos naujos komandos, aš nesugalvojau, čia privalo jis būti išnuomotas. Ką dar apie rinktinę? Aš sakau, man atrodo situacija tokia galbūt slogi, kad aš tikrai, jeigu būtų 100% variantas trenerių rinkui, treneris, kur tu žinai, kad jis ateis, jam nereikės daug laiko pristaikyti arba jam bus lengva suderinti darbas, tai aš nuoširdžiai galvočiau apie tokį pakeitimą. Aš irgi. Ir, nežinau, įdomu, ką atsakytų, nežinau, Dainius Adomaitis, jeigu Arvydas Sabonis jam paskambintų. Neitų, aš galvoju. Buvo ir mestelėjo žmonės irgi Jono Kazlausko pavardę. Nežinau, aš tokioj situacijoje rizikuočiau jau su Jonu Kazlausku, negu galbūt, ta prasme, jeigu nebūtų jokių klausimų prieš paskutinį FIBA langą, aš, man atrodo, pasirinkčiau netgi Joną Kazlausko. Čia reikia, kad Arvydas paskambintų. Arvydas. Čia vienintelis Arvydas tikriausiai gali pričiešinti Jonas. Dar kartą, kad Jonas padėtų rinktiniai. Man atrodo tiek apie rinktinę. Aš galvoju taip, nu, ten buvo, matai, tų pralaimėjimų didesnių komandų, didesnių rinktinių ir kitose grupėse. Ispanai krito serbai, bet tos komandos silpnesnės buvo. Lietuviai išstatė, sakyčiau, stipriausią rinktinę Europos atrankoje tarp visų grupių pagal pavardes ir žaidimą, bet nieko panašaus. Jo, ir čia tikrai galima keikti FIBA sistemą ir toliau mes ją ir keikiam, nes tai yra pasityčiamas iš normalaus krepšinio, bet net ir prie tų sąlygų tu ten gali sakyti, kad treneris seniai dirbo Danų, ten galbūt susižaidus kažkiek rinktinė, nu, bet come on, ten antros Ispanijos lygos ar Danijos lygos žaidėjai lygių skirtumas per didelis, kad mes galėtumėm čia nurašinėti tokiam priežastim. Taip. Viskas, braukiam okay. Šitą temą, skaudį temą ir palauk, mūsų prašė labai ir kolega, ar kas, kad čia jeigu mes girsim rinktinę arba bandysim pateisinti, tai čia bus kažką jis ten vyko. Jis yra tokių žmonių. Na žvirkelė žiūrėdamas į mūsų agurkus. Kažkaip taip sakė. Kažkas tokio. Trumpai prieš peršokant prie irgi vienos iš pagrindinių temų, tai įsivertinkim aktualės. Šiaip, man atrodo, kad toks gan nuvertintas dalykas Ado Juškevičiaus sprendimas baigti karjerą rinktiniai. Bet jis prieš metus buvo pasakęs tą. Bet po to buvo pasitikslinęs, kad aš dar nebaigiau karjeros rinktiniai. Bet pats pasirašė, kad buvęs Instagram'e, jo. Bet po to jis paaiškino, kad čia dar nebaigė. Bet kiek suprantu, viskas jis buvo kviečiamas ir nusprendė, kad tai yra viskas. Ir iki galo iš tikrųjų nieks taip ir nesupranta, kodėl. Aš tai galvoju, gal kažkiek susiję su tuo, kad Adas važiavo absoliučiai visus mačius pasaulio atrankoje ir galiausiai nebuvo pasirinktas pakankamai anksti, buvo pasirinktas Rokas Giedraitis jo vietą, tai ir putėlį gal ego, pažiūrėti, gal ne tik, kad ego, bet nuliūdino žmogų, nes jis tikrai stengėsi ir norėjo save įrodyti. Ir jis vis laik buvo tas žydės ant ribos, jis poro čempionatų buvo išvažiavęs rinktinė po traumų. Aš esu rašęs tekstą pavadinimu 13, nes jisai labai daug, jis gal tris kartus pateko kaip kelius kartus iškvietas. Pokalniečio traumas iškviestas ir Polekavičiaus traumas iškviestas, nors jis buvo išsiūstas namo. Ir daug kartų buvo atkabintas paskutinis tiesiog. Tai. Bet šiaip turėjo gerų čempionatų, geras snaiperis. Nu, suolo, tarpsime, solidi karjerą, iš jo negali prašyti kažko galbūt daugiau, negu jis, man atrodo, davė. Tai jis 2017 buvo gal trečias rezultatyviausias rinktinės žaidėjas. Ketvirtas, man atrodo. Jo, tai visai solidi karjerą. Ir jo, jam dabar reikia koncentruotis į Permę, kuris ten gavęs ir didžiulį atlygį, didžiulį atsakomybę, 2 metų kontraktą su Parma, reikia koncentruotis į tuos reikalus, nes tu jau žaidi ir už savo ilgamžiškumą, už savo karjerą, už savo šeimą galbūt. Ir galbūt reikia paliesti Neo vokalistą Marių Kiltinavičių, nes mes dar šnekėjom penktadienį, kad nelabai matom būsimų ar artėjančių atleidimų ir dabar turim, kad neatleistas jis pats išėjo ketvirtos komandos LKL treneris. Tai papasako, ką tu žinai, aš gal po to pareplikuosiu kažką. Labai mislinga istorija, šokeris, kodėl aš pasigau šitą žodį. Iš manęs aš kartu visakydavau šitą šokerį. Surprizas visiems, netikėtumas didžiulis. Staigmena. Bet kiek supratau, staigmena ir Kėdainių Nevėžio komandai, nes jis
buvo atėjęs jau ir komandos treniruotę ir buvo suplanavęs komandos treniruotę, sakė žaidėjams kalbą, kaip mes po Kariniausko išėjimo turim susitelkti, pradedam naują etapą ir normalu, kad bus tas sunkus pereinamasis laikotarpis ir mūsų ne komanda eis į video analizę berods ir staiga jis po to pasako, kad aš išeinu iš Nevėžio ir išvažiuoju iš treniruotės ir viso gero. Niekam to nepranešęs, nei vadovams, nei komandai, kažkam net užsiminęs. Jo, tai jis pasirašė po to su klubu tą konfidencialumą sutartį. Kiek aš klausiau, tai jis ieškos klubą, jis nori dirbti, nėra, kad jis nori pertraukos ar pavargęs yra. Nežinau, ta versija plūduriuoja, kad vis tiek tai yra agentų projektas ir kad buvo minutės leidžiamas iš viršaus dėl jaunų žaidėjų žaidimo. Ir mane, nu, aš nežinau, ar Mariu tai stebina, ar Mariu tai galėjo išstumti iš komandos, man labai keista, nes jis ir yra klientas Bulotų ir jisai žinojo, kur eina ir čia toks projektas yra, kad jeigu auginam jaunus žaidėjus, mes atleidžiam jam nemažai dalykų. Tai ar tas galėjo jį išstumti iš komandos, man aš pats nesu toks tikras. Aš irgi, dvi dominuojančios versijos yra būtent dėl nuleidinėjimo minučių, bet tu prieš pusantrų metų pasirašinėdamas kontraktą, tu turbūt buvo jam viskas pristatyta ir tai ten tikrai nebuvo staigmena, kaip tu sakei, jis yra tos pačios agentūros atstovas, joks LKL klubas jam prieš tai nedavė šansų. Aš galvoju, tai yra pakankamai tinkama aplinka augti komandoje, kuri nereikalauja top 4, nereikalauja top 5, atrodo, pasikeitusi vadovybė, nebėra to seno galbūt požiūrio su senais vadovais, eik ir dirb ir tobulėk su tais jaunais krepšininkas. Tai čia Vaidas Kariniausias dar turėtų prisidėti prie šito ir negali būti vien dėl jaunų žaidėjų, kad jie neieškojo pakaitulą į Vaido Kariniausko išvykimo, tikriausiai irgi jam turėjo skaudėti. Bet man tai yra keista, visų pirma, Vaidas Kariniausias net neturėjo žaisti Nevėžyje ir jis atėjo į Kėdainius su atviru kontraktu palikti komandą praktiškai, negaliu pasakyti terminų, dabar net nežinau jų, bet buvo mintis ta, kad jis ateina ir turbūt laikinai ateina, nes jis čia pasidaręs statistiką, gerą formą, parodęs, kad jis gali gerai žaisti, jis tiesiog išvyks kitur. Tai tu kaip ir jo neturėjai, nes tu jį pasikvietė tik dėl to, kad Bearfieldas buvo traumuotas ir reikia, iš esmės Nevėžiui reikėjo pastiprinimo. Tai jeigu tu dėl to darai tokius drastiškus ėjimus, man tai irgi būtų maksimaliai keista. Bet jis ir yra truputėlį keistas bičas, sakiau, istorija apie Marių skrajoja, kad jisai toks instinktų treneris, daug ką daro iš instinktų, kartais net nežiūri įrašo, aš esu girdėjęs tokių bairių varžovų ar savo komandos, kas irgi yra labai keista. Tai keistas bičas, tai galbūt ir keisti atitinkami sprendimai. Aš kiek supratau, galbūt, kiek žinau, Nevėžio vadovas Virginijus Bulotas yra toks gan reiklus, bet ne tai, kad jis labai kištusi darbą, jis tiesiog nori konkretumo, planingumo, strategavimo tokio aiškaus ir aš kiek supratau, galbūt Mariui galiausiai netiko tas požiūris tie kažkokie pokalbiai su vadovu ir pamatė, kad nu, ar jis pavargo ar kas, neįsivaizduoju. Bet kokiu atveju labai keista situacija, labai keistas sprendimas, nes buvo smagu matyti šitą trenerį prie komandos vairą ir pažiūrėti, ar iš jo gali išaukti kažkas, nes Lietuvos trenerių tam baseinė mes įdomių naujų veidų, mes nematėm, tie patys žmonės iš esmės keičia komandas. Turiu meni, kas galėtų būti naujas, kas jį pakeistų? Ne, kalbu apie tai, kad, nu, tarkim, okay, dabar Gaidamavičius yra įdomus projektas, kurį galim stebėti Neptūne, bet mes matom metų metus, kad Lietuvoje LKL tie patys vėdai tiesiog skirtingose komandose, o kas gali pakeisti Kiltinavičių, kiek supratau, gali būti ir užsienietis, o iš Lietuvių, tai ką, Tomas Rinkevičius sėdi be darbo po Klaipėdos Neptūno, kiek girdžiu, kad Mindaugas Brazys gali gauti šansą, kuris irgi atidirbęs su Plaza, Lietuvos rinkiniai prie Dainiaus Adomaičio, aktyvus, matom jį laidose besireiškinti, tai toks krepšinių gyvenantis žmogus. Ir neturiu nuomonės, nes nemačiau. Aš irgi negalėčiau projektuoti, ar čia geras pasirinkimas būtų ar ne, bet tai, ką tenka girdėti. Tai aš manau, kad bus arba užsienietis, o jeigu iš Lietuvos, aš galvoju, kad būtent Brazys turi gerus šansus. Okay. Ryto reikalai. Ryte, kaip visą laiką, yra reikalų. Laukia Žalgiris sekmadienį, bet šiandien trys žaidėjai treniruoti. Vieni trumuoti, kiti serga, kiti rinktinėse buvo. Aš galvoju, ar nebus atidėtas mačas, ar jie surinks visus žaidėjai. Tai aš galvoju taip, LKL'as rūpindamasis savo produktu turėtų atidėti šitas rungtynės, nes aš suskaičiavau, kad kai visi sugrįž, bus 7 žaidėjai. Nes yra vieni covidiniai, kiti trumuoti ir rungtynės jau sekmadienį. Na, teoriškai Enduras gali spėti. Jis trečiadienį darosi testą, jeigu jis teigiamas, jis skrenda į penktadienį, gal Lietuvoje būtų kokį, arba ketvirtadienį. Na, čia būtų super. Bet tai mes pats giminėjai, kad tu net galvoji, kad iki gruodžio pabaigos gali viskas užsitęsti. Tai čia būtų labai labai optimistinis variantas. Ir vis dėlto Enduras be treniruočių, po visų kelionių, po 2 savaičių praktiškai be krepšinio, metamas rungtynės su Žalgiriu, tai šitoje situacijoje, kad ir toks gelbėjimas ratas geras.
geras, bet nu, mes norim gero produkto ir aš galvoju, kad LKL turėtų vis dėlto atsižvelgti šitą ryto situaciją, nes jis tikrai labai susijusi ir su visais COVID atvejais. Ir kai komanda negali surinkti 8 konkurencingų žaidėjų rungtynėms su Žalgiriu, ką aš dar kartą pasikartosiu, ryte Žalgiris yra LKL ir pranašumas, ir pats svarbiausias produktas, ir tai yra esmė, kodėl galbūt šitą lygą dar gali gyvuoti, pritraukti žmonių, pritraukti žiūrovų, tai yra pagrindinis jų prekinis ženklas. Tai gali pagalvoti apie galimus datos pakeitimus. Aš jau galvoju, kad labai nedėkingų laikų sukrito šitos rungtynės, nes ir Žalgiris žaidžia penktadienį su Barsa, ir rytas antradienį turi rungtynės su Rygos VF, ir tu įmeti sekmadienį rungtynės, kurios, sakau, turėtų būti svarbiausios tavo sezono plane. Tai man šiaip įdomu, aš nebejoju, kad šiaip tvarkaraštį suplanuoti yra labai sudėtinga, bet 4 datas atrasti per pusmetį, kad abi komandos nežaistų penktadienį Žalgiris Eurolygoje ir rytas nežaistų antradienį FIBA čempionų lygoje. Ar tai yra visai įmanoma? Kai masiniai renginiai nevyksta, tai dar lengviau turėtų būti arenas. Jo, žem. Tai vis nėra koncertų jokių ir taip toliau. Jo, tai kas dar apie rytą kalbant, tai jie ieško pastiprinimo, jie ieško sunkaus krašto ir vidurio polėjo pozicijose galinčio žaisti krepšininko, nes šiuo metu po Guščio traumos ir po Makalų išvykimo mes turime tik tai Kitsingą, Endūrą ir Echodą. Jie planuoja, kad ketvirtų numerių tikrai kažką išmėgins iš Šuliacko, Butkevičius ir Radzevičius. Butkevičius šiaip panašu, kad ten geriausiai gali žaisti, nes jis kol kas ir buvo geriausias ketvirtas numeris ryte. Kas įdomu tai, kad pinigų nelabai yra. Pinigų yra apie 5-6 tūkstančius eurų per mėnesį, tai nežinau, ką jiems pavyks atrasti. Jie norėjo tikrai Regimanto Mineto, bet Mineto įsigijo geresnį pasiūlymą pateikęs Bilbao klubas. Aš tiksliai nežinau, ką jis ten uždirbs, nes aš girdėjau dvi visiškai skirtingas versijas, bet ką tu man minėjai, aš netikiu tuo, kad tu sakai, kad pirmas sezonas 12, antras 14. Aš girdėjau, kad diapazonas yra pirmiem, antriem metam nuo 11 iki 14 tūkstančių per mėnesį. 15 Ispanijos komanda, manai, kad gali sau leisti? Tai... Nemaži pinigai, nes aš kiek girdėjau, tai Ispanijoje nėra taip, kad žaidėjai būtų labai gerai apmokami ir ten atlyginimai būtų milžiniški. Ten pinigų kapšas Ispanijoje traukės, galbūt dar yra stipriausia lyga, nors gal čia reikėtų galvoti ir lyginti labiau galvoti, arba net lenkia, aš nežinau dabar, bet... Aišku, bet jeigu tu sakai, kad Beliauskas kiek pagal tavo žinias 12, kažkas, jo, tai teoriškai Minėtas yra aukšta ūgis, dažnai aukšta ūgį yra vertinama geriau, jis vis dėlto ateina iš geresnės situacijos, negu buvo Beliauskas. Tokiu scenarijum tas 11-14 diapazonas yra pakankamai realus. Ir aš jam pradėjau skaičiuoti, kiek tų lietuvių iš viso yra ACB turnyre ir 10, šiuo metu 10 lietuvių, tai pakartotas rekordas, kuris buvo 16 metų. Ir kas įdomu, kad lietuviai yra treti Ispanijos čempionate. Juos lenkia tik ispanai ir tik amerikiečiai, kur akivaizdu, kad visą laiką pirmasis dvi vietas paėms. Tai lik ir laimėjimas Lietuvos krepšinio virtuvės, nes lenkia ir prancūzus, tai yra serbus, argentiniečius, kurių visą laiką daug būdavo po 20-30. Bet kita vertus, lietuviai gali pasiūlyti tą geriausią kainos ir kokybės santykį vidurinės klasės žaidėjų. Labiausiai apsimoka, man atrodo, lietuvius pirkti. Nes iš esmės tokie ir žaidžiai, skyrus Roko Gedraitį, lietuvių topinis, na, Tadas Sedekerski, vietinė žaidėja, Baskonijai. Bet išsiskiria Rokas Gedraitis vienintelis tokio aukštesnių lygių. Tai, o grįžtant prie ryto, tai ką, su didžiai Jacksonu nėra baigti reikalai ir jis tikrai nevyks į tą Stambulo klubą. Bakcesio Hira, jo. Jie įsigėjo... Shannoną Evansą. Jo, kuris ten po 22 taškus renko Prancūzijos lygui. Nes nesusitarė, ar su ryto, ar su juo, man sako, kad su juo nesusitarė dėl punktų. Dėl kurių jis galėtų palikti klubą sezoną metu. Aš girdėjau, kad ten gali būti ir išpirkos niuansai. Išpirka buvo kalbama, kad gali siekti apie 50 tūkstančių. Girdėjau, kad galbūt rytas galėjo užsiprašyti šiek tiek daugiau, atsispirdamas nuo to, kad už Perizą gavo iš Fenerbahce 150. Gal tai buvo kažkoks irgi derybų objektas. Bet sakau, čia šitoje situacijoje tai tik tais nuogardos jau. Aš tai galvoju, kad... Klubas nenorėjo tiesiog mokėti 50 tūkstančių už išpirką už žaidėją. Nes gavo Evansą už dyką. Kiek žinau, iš Prancūzijos buvo iš toks išėjimas, kad Evansas išėjo už dyką. Tai šiaip įdomu žaidėjas su 21 taško, 8 asistų ir 53% tritaškių vidurkių. Tai gal ir nieko. Gavau patvirtinimą, kad Endūras neturi finansinės išpirkos. Jisai galės klubą palikti sezono metu, jeigu ateis pasiūlymas iš Eurolygos, Kinijos arba NBA klubų. Ir čia nėra langų, bet kada galėtų tą padaryti, jeigu pasiūlymas nukristų. Tai... Bet tik tais iš Eurolygos, NBA, Kinijos, Eurocupo komanda tai jau yra buyoutas? Ne, nežinau, bet šitie trys klubai buvo paminėti. Jeigu tie trys klubai rinkos trys siūlo, tai jisai turi teisę palikti nemokamai. Tai... Labai skaudė būtų netektis, iš tikrųjų. Ir taip. Nes jo, iš pat pradžių, kai pasirašinėjimas buvo kontraktas, tai aš man pasiekdavo signalą, kad bus buyoutai. Ten su visokiais niuansais, su visokiom sudėtingom formulėm, bet vienoks ar kitoks bus. Tai va, tiek ir būtų gal apie rytą.
Jo. svarbiausius punktus paminėjau. Ir aš įsivaizduoju, kad tas naujokas, ai, dar Gustys, Rokas Gustys buvo siūlomas Šiauliams. Aš girdėjau, kad Šiauliai norėjo Gušio, bet ar Rytas norėjo jį ten siūsti, aš labai bejoju. Nes... Aš galvoju, kad Rytas norėjo, bet jisai uždirbo tiek pinigų, kur negali Šiauliai visą kompensuoti. Ir šiaip Rokas Gustys, aš abejoju, kad jis norėtų grįžti pas Antaną Sireiką į Šiaulius, patekim nuo to. Tai aš dėl to šiek tiek smarkiai abejoju iš tikrųjų, kad toks galėjo būti variantas. Mhm. Tai tiek. Ir einam tada prie mūsų top 30 daugiausiai uždirbančių krepšinkų Lietuvoje temos. Bandysim eiti per sąrašą, priminti, kas neskaitė straipsnio. Šiaip jį galite susirasti 15 min portale pavadinimo top 30 geriausiai apmokomų LKL žaidėjų. 99 centų jums kainuos šitas malonumas. Žalgiriečių dominavimas yra svarbios detalės, bet po praėjus jau kiek čia porai mėnesių mes duodam jums malonumą priminti tą sąrašą ir pakomentuoti galbūt niuansus, kuriuos žinome, nes nebūtinai ten visos iš tikrųjų sumos buvo tikslios, buvo galbūt tam tikra paklaida, bandysime vertinti, ar tie žaidėjai atidirba pinigus, ar aš pagalvojau, kad aš visai nekaltai žiūrėjau iš pradžių į tą temą, bet po to pagalvojau, kaip mes galim degant tiltus, jo, jo. Vertindami pinigus. Tai aš pabandysiu būti labai smarkiai nebūsiu kategoriškas. Šiais laikais visi gali turėti podcastą ir būti teisėjais. Čia cituoji kažkokį žymų žmogų, ne? Kažkokį pokalbį turėjom. Bendrą pažįstamą. Tai ką, sąrašo apačioj, du Juventus pokštai Mindaugas Kupšas, Julius Jucikas. Ir Valinskas. Jie trys palygiai uždirba. Ai, taip, atsiprašau. Ir Paulius Valinskas. Ir įdomu, kad dėl Juciko man šitoj kompanija yra įdomiausia, nes kiek supratau, jis turi sveikatos problemų. Ir gali kurį laiką, gal net ilgesnį laiką nepadėti Juventus ir tai yra vienai par kitaip netektis. Kažkokia mistinė nervų trauma, jam tirpsta pėdos, aš nežinau. Jo, ne, aš net nenoriu spekuliuoti, nes čia tok super jau jautrios temas, kur čia nėra čiurnos patempimas, sakykime. Kažkas keista, o kitas jo bičiulis, pats pirmas tapo minėtas Mindaugas Kupšas, mano nuomonė, kol kas tų pinigėlių dar netidirbo, nes mes čia sabaigom, kad galimas MVP LKL, bet jis įsirenka po 11,5 naudingumo balo, nėra blogai, bet nėra tokia, ko mes galvojam, kad atvyksta iš JHPL žaidėjas, jėgų žaidėjimai ir kad jis tai bus lyderis komandų. Bet aš iš jo nesitikėjau MVP formos todėl, kad tu daliniesi minutės su to pačiu Juciku, jis esi daugiausiai uždirbantis žaidėjai ir natūralu, kad kartu jis praktiškai nežaisit. Tai tu galbūt neturėsi tiek daug laiko, kad surinktum tą MVP statistiką. Žaidimo kokybės klausimo, tai čia jau atskira tema, bet aš galvoju, gal sezono metu jis labiau įdinėsi tą labai gerą formą. Tai jam dabar idėlė proga yra, kai Juciko ištiko tokios problemos. Aš kažkiek girdžiu, kad Juventusas ieško amerikiečio žaidėjo mobilesnio už Juciką. Į Juciko vietą galbūt laikinai, nežinau, nes čia neaišku, kokia ta trauma. Aš kiek supratau, Saulius Kulvietis buvo tarp variantų. Man atrodo, kad ir Želionis buvo tarp variantų. Gali būti. Gal tik buvo per brangus, nežinau. Apie Paulių Valinską, net, man atrodo, normalus pinigai šitiems žaidėjams. Viskas yra tvarkoj. 27-22 vietos čia patenka keli žaidėjai, nes jie sukosi jų sumos kontraktų, arba šitų metų atlyginimai sukosi aplink panašius pinigus, tai yra aplink 7000 eurų. Ir tai yra Rokas Jokubaitis. Pala, aš paminėjau, kiek Valinskas su Juciku? 6,5. Okay. Rokas Jokubaitis, Kailas Vinalisas, Glenas Raisas jaunesnysis jau išvykęs už tenos, Bičkauskis, Gustys dar, Maričius, visi apie 7000 eurų. Nu, šiaip Bičkauskis kalbama, kad apie 8. Gali būti. Nu, čia, žinai, 1000 skirtumas, tai nėra galbūt esminis. Jo. Glenas Raisas, akivaizdžiai, yra ryškiausia asmenybė šitame sąraše, išbuvęs 4-5 dienas. Aš pateisinu tą dėtą atlyginimą į jį, į jo potencialą. O kad, nu, nusitraukė be problemų, nes žaidėjas pažydinėja drausmę, tai jo metus, man atrodo, nekainavo šitas sartis. Jo, čia galbūt strategijos skiriasi, aš tai su tokiu dosie nebūčiau pirkęs tokio žaidėjo. Tiek daug skirtingų įrašų atsiveikia. Čia tas trenerių bruožas, Donaldas Kiris irgi mėgsta probleminius. Šitas jau labai stipriai probleminis. Šitas, man tada, maks probleminis. Ginklais, narkotikais, muštinėm įvairiom, daug problemų. Padėkit, kas nors tam žmogui. Jokubaitis, 7000. Čia vagystė, galim laikyti tai, ką jis duoda Eurolygoje, žaisdamas po 21 minutę, po 8 taškus maždaug. Ne, bet jis žaidžia kaip per tą rookie kontraktą. Taip, viskas yra labai normalu. Logiška čia. Aš dabar bijau pasakyti, kad iki kada galioja tas kontraktas. Be abejo, jis bus augantis ir paprastai jauni žaidėjai po to atsigriebė dar daugiau, net ir pagal tą rookie kontraktą. Bet jeigu dabar kaip tai vertintum Roko Jokubaitį, jeigu jis dabar pasirašinėtų naują kontraktą? Mažiausiai 20 000. 20 000 turėtų būti. Augantis, sakykime, išdėliočiau augantį kontraktą. 20-30. Kodėl Vasturė turi daugiau uždirbti? Ten pradeda taip lyginti. Jo. Vasturė uždirba 20. Kalės Finalisas šiaip pasigerino
Forma, aš nelabai dar smarkiai juo tikiu, bet kita krizės akimirka su Andora, su Virtu, su 23-27 taškai. Bet su Virtusu tenai paskutinis kelinis buvo jam geras. Lokomotyvas 12 taškų. Jis ten galėjo iš eilės belekia taškų įmetę prieš Jo, bet Virtusą. Man atrodo, jis dės nedidelį bent jau žingsnį į priekį. Nesu fanas jo žaidimo, man tokie žaidėjai nelimpa. Iš kitos pusės, jis tos pinigus vienai par kitaip nu, atidirbinė, aš galvoju. Taškais. Taškais, statistika savo. Taip. Bet aš tikėjausi, kad jis labiau keis žaidimo, negu jis, sakyčiau, taip nekeičia dabar. Biškauskis mūsų aptarnėtas. Aš buvau pasisakęs apie jį ir niekada nieko asmeniško nebuvo. Gustys, negalim sakyti, kad žaidėjas atsipirko, kai jis žaidžia nedaug ir patyrė traumą, kuri išims į pusmečių išrikiuotis. Aš girdėjau, kad apie operaciją buvo aišku dar prieš mėnesį, bet čia viešai tik tai išėjo prieš kelias dienas. Nežinau šito dalyko, bet vertinant šiaip tos kontraktus, ten tarkim, jeigu 7000, nepavadinčiau, kad yra labai permokėta, žinant, kad tu išsikvieti žaidėją vat, iš Šiaulių ir rytą, juk Žalgiris irgi išsipirkdamas žaidėjus dažnai, tu turi mokėti lietuvių jau didesnę galbūt kartais negu rinkos kainą. Gali būti, kad jis truputėlį susimažina, nes reikėjo išpirką sumokėti Šiauliam už jį. Dažnai jo, taip, dažnai arba taip kartais būna, tu gauni atlyginimą ir už tą atlyginimą moki išpirką. Jo. Marinas Maličius, mes jau irgi esame akcentavę, kad mielai būtumėm paleidę šitą. Aš netikiu, kad jis išbus iki sezono pabaigos Panevėžį. Bet Panevėžys kažkaip dar lietai vyksta. Panevėžys labai kantrus yra. Čia gal ateina iš Nenado Čanako labai stipriai, nes jis toks įspūdis labai saugo savo žaidėjus nuo bet kokios kritikos, nuo bet kokių klausimų. Tai toks įdomus momentas. Ir ką, kitas vietas jau, ne? 21-22, Dimitrijus Jacksonas ir Gytis Masiulis po 9000 eurų. Didžiausias stylas, ko gero, buvo Dimitrijus Jacksonas, sužaidė labai mažai. Jeigu žinotum, kad viskas taip vyks, imtum su mąstymu, kad gali užsidirbti 50 000 vienu patarėjęs į mėnesį, ar ieškotum tą, kad tokį žaidėją, kuris tau duos tikrai pusmetį garantuoti ar sezoną vis. Čia gal priklauso nuo komandos situacijos finansinės, tarkim, jeigu tau reikia uždirbti, imčiau, jeigu žinočiau, kad aš galiu pasiruošti tam įmui ir jau turėsiu iš karto žaidėjo vietą, tikrai gausiu išpirką, tai tokio situacijoje aš paimčiau vien iš taupimo, uždirbimo, sumetimo. Pritariu tau. Mane labai patinka, kad Gytis Maziulis yra brangiausias žaidėjas. Man viskas kaip ir tvarkoju, bet kaip iš geriausio žaidėjo noris truputėlį geresnio žaidimo. Aš labai tikiuosi, kad jis link to eina, nes sako, jis pagerino savo žaidimą įsibėgiant sezonui. Prieš virusą buvo visai jau neblogų keletą mačų. Jo, ir kas įdomu, kad šiaip Gytis Masiulis nors yra brangiausias žaidėjas Lietkabelį, kiek suprantu, jis iš Žalgirio, už tai, kad nusitraukė kontraktą su Žalgiriu, gavo kompensaciją, gal net 30 000 eurų kažkas tokio. Tai ir dėl to Lietkabelis galėjo jį pasirašyti už pigiau. 19 vieta žmogus, kuris keikėsi dėl maisto pietų Korėjų ir toliau sėkmingai dedasi storius ir keikė vietos virtuvę, tai yra Krisas Makalų. Pietų Korėja irgi netinka? Netinka, mačiau kaip paprašė kažkokio draugelio, kad jiem atsiųstų maisto, traukė du maišai atvežti, vien čipsai, vien sneksai, Oreo visokie sausainiai, ne vieno normalaus patiekalo ir jis ten viską kritikuoja, viskas jam yra blogai, žinai, rinkdamas tuos sneksus. 10 metais, 25 metų vyro kūne, atrodo, ne? Kaip Lamela Bolas gyvena Prienuose. Visiškai. Ir pagal žaidimo skaitymą, ir pagal derinių nutraukimą, nes sako, Lamelo niekas nesiūsdavo kamulio aikštė, nežinodavo, kad derinys trūks. Tik visas Makalo lygiai tas pats. Pravalas šitas pirkinys buvo labai silpnas. Bet aš pavadinčiau jį rizikos vertu ėjimu. Galvoju, kad potencialas, kurį galėjo duoti Makalo, yra vertas, vėlgi, nežinau, kiek tai kainavo rytui. High risk, high reward, galvoju, tas momentas. Aš nesu tikras. Jeigu mes pradėtume tyrinėti ir žiūrėti, kiek žaidėjų atvykstančių iš Azijos ar Pietų Amerikos sužybo Europoje, tikriausiai būtų labai mažai, ne? Vienetai. Ir dažniausiai ta kultūra, treniruočių, požiūrį, krepšinį tau ir po keliarių metų tokioje aplinkoje tau atsilepia grįžus į Europą. Mes ir Želionį kitokį pradedam matyti, mes nesam tikrai ir Vėdinas Šeškus, tikrai čia būtų labai geras žaidėjas. Aišku, pavyzdžiui, Vinalisas tai visai kitokio mentaliteto žaidėjas atvyko iš tų visų irgi pietų, nes jie kartu žaidė su Krisu Makalu. Pietų Amerikoje. Puerto Rike. Tai nežinau, sakau, jeigu rytui pavyko išsiskirti su juo gražiai iš finansinės pusės ir turbūt prie to prisidėjo tas tavarija, tas kaip ten, ne administracinis nusižengimas, nežinau. Tiesiog auto įvykis, pavadinkim taip. Ir jis paliko komandą už dyką, tai
Ką žinau, man atrodo, okei, okay, pabandė, gaila tik tais, kad nėra iš karto Ne, žaidėjo tai jo vietą. jis ten pasirašė, kad buvo, patvirtino, kad buvo išgėręs ir galėjo iš karto išmesti, bet tiesiog neturėjo klubas aukštaūgių, tiek jam reikia. Tas mėnesis su Makalau buvo visai neblogas dar variantas. Trumpam. 18 vieta Saulius Kulvietis, 10,5 tūkstančio eurų maždaug turėjo būti jo atlyginimas Vilniaus ryto komandoje. Iš pačio Sauliaus visai nebloga situacija, galbūt, nu, ta prasme, dar uždirbo pinigų nežaisdamas, Šiaip tai iš ėjimas tos turėjo pusės. būti mano akimis visai neblogas. Aš kažkaip tikėjau, kad Saulius gali būti visai smagus rotacijos žaidėjas, lietuvis, su taiklia rankele ir puikiai Eimanto Bendžiaus pigesnė kopija. Deja, sveikatos reikalai. Jam pastovi ta sveikata kiša koja, man patikdavo jisai ir kai Juventuse žaisdavo ir Šiaip Prienuose. geras bičas, sako Jo. Rūbiniai, tai tikrai jokių problemų ir žaidėjas, su kuriuo tiesiog smagu būti komandoje. Man patinka jo metimo technika, jisai aukštą trajektoriją meta, aš buvau ne kartą sakęs, man kažkiek novickiškumo turi jo tas metimas. 17 vieta Marekas Blaževičius, maždaug 12 tūkstančių eurų. Kosmosas, daug pinigų. Kai tu matai, kokia situacija yra dabar, tai be abejo, tai yra kosmosas. Iš kitos pusės už prospektą, perperkant jį iš kito klubo, man atrodo visai suprantami pinigai, kodėl taip Jo. yra. Nes kartais, jo, keikiamės dėl jaunų žaidėjų kontrakto, bet čia, man atrodo, taip visada buvo, yra ir bus. Ir jeigu va, turi tokį Roką Jokubaitį ant tokio kontrakto, tai man atrodo, čia klubui labai pasisekė, yra laimėjimas, kad tu galėjai tą deimančiuką ištraukti ant tokio mažo atlyginimo. Nes anksti buvo pasirašyta Ir sutartis, plius jo, čia o yra Marekas jau naujas buvo toks, kontraktas. kur Lokomotyvas žnairavo į dar porą klubų, tai tu turi sumokėti kažkiek, kad jį gautum. Tai čia logiška iš tos pusės, bet Mareką tikrai reikia nuomoti, aš šį savaitgalį galutinai to įsitikinu. Mindaugas Girdžiūnas 16 vieta apie 14 tūkstančių. Kiti sako 12, nu bet tam Nes tarpe. susimažino, sako, Jo, ane? 14, 12, bet kokiu atveju skamba daugoka. Jo. Skamba daugoka. Pavyzdžiui, ar Valinskas tikrai ten dvigubai prastesnis žaidėjas, vos ne. Nemanau. Tikrai ne. Tikrai ne. Bet Bet šiaip geras, pakankamai sezoną žaidžia šiaip Girdžiūnas. Girdžiūnas tikrai daro Geresnis. viską, kad temptų iki tų pinigų. Jo. Tikrai geresnė negu praėjusį sezoną ir atrodo, kad jis tinka Donaldui Kairiui, būtent tas toksai lietuviškas kombo gynėjo variantas, kuris orientuotas į puolimo, į ataką. Buvo mačų, kuris geriau atrodė už Andrew Gaudluką. Su Žalgiriu jis atrodė geriau už Andrew Strasbūris Gaudluką. geriau už Andrew Gaudluką atrodė. Tai Tai ką žinau? ir jis geras vyrukas, jis Jo. du kartus susimažina atlyginimą, aišku, gaudamas papildomus metus kontrakto, bet mažesnį uždarbį per metinį. Labai paprastas jo tylus, dirbantis vyrukas ir kas sakau, įdomu, esu girdėjęs istoriją, kad prieš kiek čia 10 metų, galbūt prieš dar mažiau, turbūt dar mažiau, tai vos ne Mindaugas Girdžiūnas buvo ant ribos tarp statybų, žinai, ir žaidimo krepšinėje. Ir kaip jis iškilo iš tikrųjų ir kuo patapo, tai tokia viena fainesnių sėkmės istorijų žaidė Lietuvos rinktinėje. Daug heito vis dar sulaukiantis iš klaipėdiečių dėl to išvažiavimo iš Neptūno, nors bet vėlavo kelis mėnesius atlyginimas, tai aš nežinau, aš žiūriu paprasčiau į tokias situacijas. Aš iš vis, heitas yra toks dalykas, su kuriuo reikia tvarkytis, ir būtent Girdžiūno to pačiu atveju, tai čia iš vis nekaltas žmogus visiškai užsipultas. Tomas Dimšant, nežinau čia ką pakomentuoju. Ai, čia palauk, dabar 3 žaidėjai po 15. 15-13 vieta, Tomas Dimša apie 15 tūkstančių, Martinas Gebinas apie 15 tūkstančių ir Andrew Gaudugas apie 15 tūkstančių. Apie Dimšą čia gal net neverta komentuoti, nes jisai užžaidžia Gran Canarijoje, tai ką tu čia pasakysi, Ir per mažai. atidirba tos pinigėlius, žinai. Jo. Martinas Gebenas, aš jau buvau sakęs, kai pat pasatai ant svarstyklių, kad uždirba tiek pat ir Maurisas Antūras, ir Martinas Gebenas, tai man atrodo, kad jisai permokamo jam, ir šiaip jau prastoka forma. Jo, čia reikia dar pabrėžti, kad čia naujas berods yra kontraktas, nes praėjusio sezono metu pasirašė naują sutartį, kuri galioja iki 2022. Ir aš galvoju, tai buvo, mano akimis, tai buvo visai logiškas variantas. Man patiko Martino pirmi žingsniai, žinau, kad Šarui jis labai patiko ir trenerių štabas tikėjo iš tų žaidėjų. Galbūt jis tiesiog prie Martino Šilerio neranda savo rolės, neranda savo vietos. Sakau, man tas jo neužtikrintumas labai krenta akis ir aš manau, kad tai susiję kažkiek su žaidimo planu ir kiek jam galbūt duodama improvizuoti, kur galbūt jam nereikia improvizuoti. Jo, ir didžiulė konkurencija, 5 vidurio puolėjai komandai, tai įsivaizduok, Martinai, kaip jaustis. Ir labiau panašaus plano vidurio puolėjai nėra taip, kad jeigu tau trūksta, žinai, ant posto vyruko, kaip būdavo Antanas Kavaliauskas, tu žinai, kad bus Antanas Kavaliauskas prieš fiziškai stipresnius, žinai, vidurio puolėjus. Dabar turi Laverną, Marekas yra panašaus profilio krepšininkas, tai Jankūnas panašaus profilio krep. Jankūnas gali atitikti šitas Jo. savybes, tai sudėtinga situacija Martinui. Gaudlukas, 15 tūkstančių. Prieš sezoną jis mums atrodė visiška vagystė. Ar kaip tu dabar vertini? Aš nežinau, aš vis tiek, kai pirkdamas Andrew Gaudluką, tu papildomai sumoki už jo pavardę, tai čia neskaičiuoji vien žaidimo. Būtų įleidžiami žiūrovai, tai galbūt jis dar geriau atsipirktų, nes jis traukia žiūrovus, bet buvo labai prastų mačų, buvo pora geresnių mačų, tai bet jis tikrai nėra tas, kuris galvojam, kad kuris buvo prieš traumą.
Faktas, labai ant greičio jaučiasi ir kiek jis praranda vienas prieš vieną atakuodamas. Silpniausias vienas prieš vieną gynėjas tikriausiai. Ir Gynybos užpuolantis žaidėjas vienas komandos. prieš vieną žaidėjas, jam labai susikurti, sunkiau jau darosi susikurti savo situacijas, kur anksčiau dėl to problemų nebūdavo. Ir šiaip man, sakau, nepatiko nemažai rungtynių jo kūno kalba, bet rungtynės su Strasbūru parodė, dėl ko jam mokami pinigai. Tokie žaidėjai laimi tau rungtynės. Suras būdų, kaip uždengti jos silpnasias vietas, kaip jį įdarbinti prieš tai 15-20 minučių. Regas tau laimės rungtynės, tai čia yra fantastiškas dylas. Kaip tu sakei, jis atsiperka ant bilietų, kurių dabar negali parduoti, atsiperkant marškinėlių, kurie yra išperkami ir sakau, ką teko girdėti, bent jau treniruočių procese, komandos tam režime, tai jis visiškas profesionalas ir su juo nėra jokių problemų. Nepaisant ten tų visų istorijų apie tas kairį ir tas kaldros tempimas link savęs, tai mane nustebino šiaip, bet okay. Jo, nu, toj situacijoje man nepatiko iš profesionalumo pusės tas momentas. Šiaip atsiminė, mes esam kalbėję užkulisiuose, kad nustebino, kad Donaldas Kairys neigė šitą. Ne tai, kad konfliktas, šitą situaciją visą karstą su Andrew Gaudloku. Tai mes dar buvom pasakę kelios dienos iki Basket News to teksto Gustavo Kliknos interviu su Gaudloku, tai tą patį mes kartuojam, kad jis nėra patenkintas ir trenerio. Ir jis tą patvirtino. Jo. Ir jis patvirtino, jis dar pasakė viešai tada Basket News žurnalistui ir po to, aišku, ten jau tada pradėjo Gaudlukas. Klubas, Gaudlukas bandė išsimazinti iš tos situacijos, kad čia žurnalistas interpretavo blogus žodžius, tai tas nestebina, kad ir po Donaldas Kairys ant to irgi jojo tame interviu ir sakė, kad iš visi pokalbio nebuvo, kaip supratau. Ten buvo momentų, kurie mums strigo. Tai bet tikrai jis buvo nepatenkintas treneriu jo. Čia faktas. Labai įdomus dalykai. Martinas Echodas, 17012 vieta. Aš galvoju, kad labai logiškas variantas. Vidrio polėjas, kylantis, žaidime irgi ryte priduodantis. Vis dar tik 23 metų. 23 metai, tai... Bet aš dabar po padidinamojo įstiklų turėsiu jo gynybą, nes man nepatiko. Bet tai jau buvo išsihypinęs ant jo visiškai, kur iki galo. Dėl polimo, man polimas ir patinka, bet aš buvau pamiršęs jo gynybą ir man taip, man krito akis dykovai su Belgija. Aš sakau, aš to gynyboje tikrai yra ta vieta, kur jam reikia daug dirbti, bet nevertinčiau tų rungtynių, matai, su Belgijais. Aš tiesiog labiau stebėsiu. Stevas Vasturė 11 vieta, apie 20 tūkstančių eurų. Kosmosas. Daug. Man atrodo, kad čia labai daug. Viena labiausiai šokiruojančių kainų sergalius. Jo, šitam sąraše atrodo išsiskirianti kainą. Bet aš sakau, grįšiu prie savo nuomonės, kad prie Šaro, man atrodo, jis būtų žaidęs geriau, efektyviau, būtų buvęs naudingesnis komandai, nes jis būtų žaidęs su kamuliu, ką darė Vechtui. Iš prie Šilerio jis yra žaidėjęs be kamulio ir nu, žaidėjo tai yra atimama jo didžiausia stiprybė. Tada jis žaidžia trečių numerių, kartais jam tenka dengti pavojingiausius varžovų, perimetro krepšinkus. Man atrodo, kad šitam krepšinku uždėti tiesiog futbolo bateliais, kuriais jis turi lakstyti. Aš tau pritariu, aš galvoju, kad jis per daug kritikos gauna, kur ne jisai kaltas yra, galbūt treneris turėtų prisimti atsakomybę, kad jam tokia rolė nubrėžta kreivą ir netinkanti. Arnas Butkevičius apie 22 tūkstančiai susimažinus kontraktą po praėjusio sezono. Kodėl tai pažiūrėjai į Edina? Viskas tvarkoja. Viskas okay. Jo, 20. Aš girdėjau, kad jis nesusimažino vis dėlto. Vėliau išlenda po poros mėnesių, kad sako, jis tokį pat pasiėmė dylą ir tiesiog klubas privalėjo išlaikyti arba Bendžio arba jį ir kaip buvo aišku, kad Bendžio svaris į sąsarį, tai... Tai jeigu nesusimažino, tai kiek jis 27-30 gauna? 27 gal, bet aš šiandien... Nu, spekuliuojam jau biškį, ne? Spekuliuojam šiek tiek, taip. Aha, įdomu. Nes, galim pasakyti, aš manau, kad prasme, viskas yra su Arnu labai okei. Okay. Jo, nu, išskyrus tai, kad šiek tiek stiklinis žmogus ir vėl trauma. Negali žaisti, jo. Dabar ir 3 savaitės nežais. Bet normalioje finansinėje situacijoje, tai čia būtų labai normalus atlyginimas. Jo, jisai reikia nepamiršti, kad gruodį turės išvykimo tikimybę, bet kas pirks traumatą žaidėją gruodį už 50 tūkstančių eurų dabartinį situaciją, gal nelabai. Vasarą daug labiau tikėtina, kai bus nemokama. Ir berods vasarą, kai jis taps free agent, ar ne? Ar jis turi dar pliusą su klubu? Jis turi pliusą, bet jis galės nemokamai jau išvykti. Nėra išpirkos. Artūras Milaknis 9 vieta apie 25 tūkstančiai. Dabar jis nedemonstruoja labai geros formos. Aš dar norėjau pasakyti, pasižiūrėti, kad prasta atkarpa iš Artūro. Bet atsimeni, kaip mes sezono pradžioje, kai Žalgiris laimėjo tas rungtynes, mes, nu, mes buvom labai laimingi ir patenkinti. Mes sakėm, kad dar 3 metų papildomą kontraktą duotų jam. Jo, bet Augustas Šuliauskas, kaip pastebėjo mūsų kolega partneris, kurio video mes mielai kviečiame ir siūlome sekti jo YouTube kanale su visom video analizėm, paskutiniai savo analizai,
kurias galite rasti ir portale 15 min. Čia gerai iš reklamų visas situacijas, ne? Atidirbau kontraktą. Tai pastebėjau, kad Milui vos net du deriniai tik tais sukurti, išsiskiriantis tokie Šilerio schemose. Tai ar tai irgi yra priežastis, kodėl galbūt jis dabar nesumėto to, kas mes dam anksčiau, ir jie išanalizavo vis dėlto Mesinos, Paskalio gynybos. Bet Milas jaučiasi laimingesnis pas Martinį negu pas Šarūną. Krito akis ir kad labai atakuojamas buvo. Jis ir seniau būdavo labai atakuojamas, tik tai kažkaip Šaras mokėdavo tą paslėpti. Jo, nes Žalgiris mokėdavo komandinę gynybą paslėpti individualių žaidėjų problemų kažkokius trūkumus. Taip. Tai jo, su Zenitu, tai ten iš viso buvo su Hollinsu, nu, pasityčiamas. Numeris vienas ant nugaros buvo. Jam. Laknė, atrodo, nuoga išsitraukė į miestą penktadienį Vilniaus gatvėje ir šitaip. Yra tau tai buvę? Ne, nėra. Tomasas, bet blemba, būtų labai nemalonu. Esu, man atrodo, sapnavęs tokias situacijas. Visi, man atrodo, esam patekę tokias. Nesu girdėjęs. Ne? Okay. Aštunta, septinta vietas. Tomasas Volkupas ir Lukas Lekavičius apie 35 tūkstančių eurų. Tai reikia tikriausiai nubraukti tą mitą, kad Tomasas Volkupas yra tik tai sisteminis žaidėjas, jis ir laisvo krepšinio komandai gali būti efektyvus ir našus krepšininkas. Mes bandėm tą kalbėti, atsimeni, kaip čia bus prie Šilerio, nes jis tik pašarą gerai lošia, bet jis gerai lošia ir pas Šilerį. Bet man atrodo, kad kartais jam trūksta to konkretumo, preciziškumo, kuris ateina iš trenerio plano. Bent jau sezono pradžioje jam buvo labai sudėtinga. Aišku, gal tai prisidėjo prie to, kad jis turėjo traumą ir žaidė skęsdamas. Traumą ir naujas treneris. Kojos traumą, jo, ir naujas treneris iš žaidėjų reikia prie to prisitaikyti. Šiaip turėjau kažkokią protingą mintį apie Tomasą Volkupą, bet jin dabar nuplaukė. Seniau trūkdavo estetiškumo jo žaidime. Dabar irgi gal nėra pats gražiausias žaidimas. Neduos tau metimų iš padriblingo, kaip koks nors Pangosas ar koks nors pirmųjų komandų gynėjas. Bet jis savo užduotimis tvarkosi, gerai žaidžia gynybui. Metimas yra pagerintas. 39% metant po daug daugiau metų. Negu 3, po 3,5 metimo per mačą yra geras pataikymas. Taigi viskas su jo tvarkoja. Įdomus faktas. Ne, neįdomus. Nors įdomus, jis jau dabar yra beveik išmetęs tiek tritaškių, kiek pirmas savo sezono, 36. Praeitą sezoną 60, tai tokiu tempu, tai jis drąsiai permes. Ir dar daugiau turėtų gal net. Tada tokioje trajektorijoje mes kalbam apie 90-80 tolimų metimų. Jeigu reikėtų išsirinkti favoritą, kas iš žalgiriečių gali kažkada pasiekti trigubą dublį, tai mano favoritas būtų Volkupas. Jeigu kas nors galėtų, tai jam. Ko tikrai nepadarys, tai Lukas Lekavičius, bet jo žaidimas iš pat pradžių jis atrodė irgi šiek tiek šlubavo, bet po to jis įrodė, už ką jam tiesiog duodami pinigai. Žiauri geras šeštas žaidėjas, ką tu ir sakėjai prie tam podcast'e, kad mielai daugelis Eurolygos komandų tokį super turėtų. Atsarginis. Super atsarginis, aš manau, atkarpų žaidėjas. 54% tritiškių šį sezoną, 8,8 taško, ką žinau. Nu, tarsime, ko tu dar nori iš atsarginio? Jis, aš atsimenu, kažkas po kažkurio podcast'o paprašė, kad kodėl mes nekalbam apie Lekavičiaus gynybos ten problemas, dar kažką, nu, bet man atrodo, visi suvokiam, kad yra gynyboj problema ir žaidėjas, kurį reikia paslėpti, tai jis bando tai kompensuoti savo greičių, savo irgi fiziškumu, kompazišku, tarkai kartais tokiu, ir staigumu, ir nu, tai jam padeda išlaikyti priešinką prieš į save. Bet natūralu, kad jis turi kitų problemų dėl savo ūgio, jis yra mismečias aikštėje. Taip, vienas greičiausių Eurolygos krepšininkų lietuviškoje atominė mūsė perėmės iš Kampazo. Ir įdomu, kad man atrodo, ar Šaras ar kas prašė jam žiūrėti būtent Kampazo video ir bandyti irgi žaisti ir būtent gynyboje galbūt net užfiksuoti tuos momentus, ką Kampazo daro. Per užtvaras lysti taip, kaip Kampazo, jo. Buvo sakyti. Nigelas Heisas, šešta vieta apie 37 tūkstančiai eurų. Ką tu manai? Lemba. Aš asmeniškai šiaip įdomu, kad Žalgiryje irgi atrodo yra toks pojūtis, kad Heisas netidirba galbūt savo pinigų iš tos lūkesčių pusės, kad šis sezonas turėjo dėti ryškesnį žingsnį negu pernai. Atrodo, kad ir amerikietiško žaidimo stiliaus treneris ir antras sezonas Eurolygoje turėjo padėti Heisui būti dar efektyvesniam. Dabar 8,4 taško per 24 minutės, 38% tritaškių, 10 naudingumo, 4,5 kamulio. Kaip ir nėra tai blogai, bet aš asmeniškai galvoju, kad dar man trūksta iš jo kokių 4 taškelių. Jo, overthinkina bičas, kaip mes ir kalbėjom. Ką jis ir pas pripažįsta? 3 mačai šilės, nes starto penkete, kaip galvoju, ir priklauso nuo varžovo ar nuo kitų dalykų.
Aš vis dėlto įsitikinęs, kad tai buvo labai susiję su varžovais. CSKA atveju Jankūnas prieš Šengėlį, tas pats Zenitas, Vilas Tomasas nebūtų Heisas susitvarkęs su Vilu Tomasu. Milane aš nebeatsimenu starto penketo. Lidėjus. Lidėjus buvo, bet čia irgi visai aš matau logiką Jankūno, tu rizikuoji ties Lidėjaus tolimų metimų, Taip, nes taip, jis nėra taip. stabilus. Pataikė, tai pataikė iš vidutinio Plius tritaškio. Šileriui reikėjo keisti kažką, nes ta pralaimėjimų serija irgi buvo įsibėgėjusi. Jo. Yra versijų, kad čia gal neva jisai turi konfliktą. Šiaip tekę girdėti, kad ten buvo. Bet tai ne juoda katė perbėgo, nebuvo blogai Jo. kažkas, bet jis ten gauna tų rykščių truputėlį iš trenerio dėl Jo. savo požiūrio. Kas iš tikrųjų yra normalu. Nu, koks žaidėjas galbūt negauna. Augustinas Rubitas apie 40 tūkstančių eurų per sezoną. Vis dar įspūdis, kad jis nepilnai išnaudojamas, man bent jau. Polimetų nori daugiau. Aš, žinok, aš kažkaip ne. Pala, dabar reikia greitai įsijungti jo statistiką. Aš, man atrodo, prieš sezoną į pristatymą sakiau, kad statistikos protokole nebūtinai matysim tą jo visą naudą, nes tai yra žaidėjas, kuris nereikalauja kamulio, kuris puikiai asistuoja, kuris stato geras užtvaras ir jis toks padeda suklijuoti žaidimą ir nebūtinai reikalaudamas statistikos protokolo, kas yra 8,6 taško, 71,70 dvitaškių per 17 minučių, 10 naudingumo. Skaičiai tik kaip ir normalūs. Tik man gal kartais ne tai, kad stabilumo, nežinau. Nu kaip, Kartais iškrenta iš konteksto. 2,8 rebounda tokiam bičui, man atrodo, mažoka. Mane nestebina, kad jisai būdamas toks didelis vyrukas, jisai vis labai bijo kontakto. Vienas kontaktas ir jisai jau atšoka metrų ir gali varžovas susikūręs metimą išmest. Aš vis tiek Poitrasą būčiau vietoj jo ėmęs. Pažiūrėjęs ypač rungtynės su Zenitu. Nors ten Laverna sumetė labai daug, bet Poitrasą buvo labai geras pliusas minusas. Ir pliusas, man atrodo, yra mobilesnis gynėjas negu Augustinas Rubidas. Man buvo gražu žiūrėti, kaip toj pačioj atakoje jis sukoja, blokuoja Volkopui perdavimo liniją ir po to po vieno antro paso spėjo beveik blokuoti metimą Jankūno ar kažką, na ką, kojakies. Su koja blokuodavo javtokas, nebent tais laikais. Atsimenant, krepšinio žurnalo buvo kaip padėjimų konkursų, kai pasaulio rekordą uždėjo, buvo toksai Antraštė. karikatūra, kad su koja įdėjo A ne? javtokas, Žinok, šitą neatsimeni. neatsimenu. Ten būdavo 2000 geras karikatūras, bet aš atsimenu viršelį, bet karikatūros neatsimenu. du pirmieji metai jo. Pasiūtęs buvo Berods du Robertas pirmieji. Banginis. Po to tą reikėjo užsitatiravo. Nesididžiuoja šitą tatuiruotę. Ketvirta vieta, ne? Dėl Poitraso, Ne. tai jisai atletiškesnis gerokai, ne? Ant kojų geriau stovi. Šiaip dažnai, labai dažnai būdavo vedamas vienas prieš vieną prie Žalgirio gynėjus po susikeitimo, tai patikimesnis negu Rubitas ginklas. Jo, bet Rubitas visai gerai lošia, tai čia Ne, tikrai. viskas ok. Aš pagal pinigus, tai man atrodo, čia labai galbūt ir normalus visai Taip. kontraktas. O gal ir per daug šiek tiek, kaip tokiam roleplayeriui. Man per daug yra va tie, kurie du dabar iš eilės eis Paulius po Jankūnas, Rubito. 42,5 tūkstančio maždaug. Ir plius Garino 45 ir gaunam 100 tūkstančių už du, kurie nežaidžiam. Nu, Milijoną. jo, beveik milijoną per sezoną. Negali sakyti, kad nežaidžia, kūnas žaidžia ir dar duoda naudos šiek tiek, tai čia sutirština tos spalvos. Bet kad jie yra tarp keturių brangiausių krepšininkų Lietuvoje, tai tas, kaip tu mėgsti sakyti, šokeris lengvas. Lengvas šokeris. Ir šiaip kas įdomu, dėl to paties Garino ir dėl to paties Martino Šilerio, kiek domėjausi, mes svarstėm, buvo daug klausimų, ar galima būtų juos nusitraukti, ar reikėtų Žalgiriui juos nusitraukti. Jo. Tai Garino atveju gal buvo šiek tiek kitaip, kai jis ėjo pats ir klausė Šilerio, žiūrėkit, jeigu ką, vyrai, aš galiu tada važiuoti namo. Gal tada jis būtų kompromisiniam sąlygom išvažiavęs, bet šiaip nusitraukti kontraktą. Yra garantuota, aš nesu tikras, tik Garino yra garantuotas kontraktas, bet tai yra labai sudėtinga, ypač su Šileriu, kuris turi, man atrodo, garantuotą 2 metų kontraktą, kad ir nėra jis labai didelis. Tos kompensacijos tiesiog per didelis. Plius dar tau reikia naujam treneriui mokėti nemažai. Tos kainos Eurolygoje yra didelės. Tai tiesiog Žalgiris finansiškai negali sau leisti tokių drastiškų ėjimų. Aišku, viskame, kame yra riba, jeigu matai, kad jau visiškai dega troba, tai tiesiog Jo. Bet dažniausiai, žinai, tai būna su vienu žaidėju, ypač jeigu kalbam apie brangiausius, nusitraukti. Garino, ten tą patį trenerį, vienu metu jau labai didelė finansinė našta. Marius Grigonis, trečia, antra vietas, ačiū su Garino, panašus pinigai. Beje, Garino susimažino atlyginimą, reikia pabrėžti tai, kad po pirmos savo traumos Vietoj 45 iki kiek tenai 30 gal? 39, 38, 37, kažkas gal tokio. Šiaip gali būti, kad Marius yra brangiausias Žalgirio žaidėjas, nes kažkaip teko girdėti Žalgirio aplinkos, kad ne Lavernas. Tai aš Kas ne. labai keista. Nes tada, jeigu ne Laverno straipsnį rašyti apie 50 tūkstančių, tai arba jie vertinami buvo ne eurais, bet doleriais, kas būtų 42 tūkstančiai eurų. Man tai būtų vienintelis logiškas paaiškinimas.
Nu, bet ką, Marius, man akivaizdu, kad tai paskutinis sezonas Žalgiris turėtų būti po kiek ten, po 15 taškų, 16 naudingumo balų, pataikymo procentai didžiuliai, nors metą atakuoja daug. Žaidėjas, kuris gali susikurti metimą pats, gali sukurti ir kitiem, kai stringa ta, kad kamuolys turi būti jo rankose. Lyderis ir aikštelė, ir už jos ribų, labai aktyvus palaikytojas komandos nusarginių salelio, tai nežinau, geriausias Lietuvoje atakuojantis gynėjas. Ir aš galvoju, kad jis dar turi potencialą didžiulį žengti priekį. Aš galvoju, kad jis pateko į savotišką Michael Jordan ar Detroit Pistons laikų situaciją, kai tave visi muša, tu pastovai griūni ant žemės. Ir iš tikrųjų, Marius Grigonis daugiausiai krentantis ant žemės. Išmanė Eurolygos statistika yra daugiausiai ant žemės atsidurintis žaidėjas. Yra ir tokios. Aš galvoju šitą faktą. Bet šiaip tai jis būtų tarp lyderių, nes jis tikrai dažnai krenta. Bet tikriausiai dėl to, kad jis pakankamai kūdas ir tos sekos nėra. Aš vis dėlto, aišku, yra labai daug kontakto jo žaidime, bet man atrodo, kad vėlgi nenoriu sakyti, pridėjus kilogramų, ne, pridėjus jėgos, matėm, Michael Jordanas kitą dieną jau ten ėjo stumdyti štangų ir iš tikrųjų žiauriai pridėjo ir tai labai atsiliepė jo žaidime. Tai aš galvoju, aš nesakau, kad Marius ant to nedirba, galbūt nuo raumenino daug kas priklauso, bet galvoju, Marius uždėtų labai didelį žingsnį, jeigu būtent per šį sezoną, per kiek įmanoma, aišku, kitą vasarą labai smarkiai užsportuotų, sustiprėtų fiziškai ir man atrodo, jam tikrai išeis į naudą tas atlaikymas viso kontakto. Ar turi favoritę, kur jam geriausia būtų išeiti iš Žalgirio, kokią Eurolygos komandą? Nenustepčiau, jeigu susidurtų Barcelonui. Barsa realu, realas. Realu realas, ne? Realus realas. Realas galėtų būti komanda, kuriai reikėtų kažko vietoj Rudžio Fernandeso. Šiaip, o ką reiškia favoritė, ar kur pats norėtum matyti? Aš anksčiau norėjau, kuriam tiktų labiausiai. Aš pas Želko jį būčiau matęs vietoj Kuduričiaus, pavyzdžiui. Bet dabar Želko nebėra, tai nenoriu siūsti tenais Marius. Pasitūdi. Pasitūdi, gal užloštų vietoj Hillardo. Tai Hillardo, jau. Ir toks potencialus kylantis žaidėjas, aišku, tiem klubom nereikia taupyti, bet bet mes kalbam apie neblogas komandėlės Marijai Grigonį. Elitinės komandos ir aš visiškai netikiu, kad jis galėtų likti Žalgirį. Ne. Čia, žinai, nedaug tu dėvė pufufu, bet tik traumas gali jį sustabdyti nuo žingsnio į priekį savo karjerą. Ai, jis dar nėra prametęs baudos šį sezoną, ane? Gali būti. 100% visos. Rekordą eina. O, tuoj greitai pasakysiu. Ne, net pasakysiu greitai, nes... Ai, pasakysiu. Kiam vienas iš kiam vienas, jo. Geoffrey Lavernas ar vertas aptarimo? Nes daug aptarinėjom. Mes buvom sakę, man nepatinka, kad brangiausias žaidėjas yra toks, kuriam reikia kurti, jis pats neduoda iš savęs. Man atrodo, kad jis pasilisina gynybui ir aktyvesnis yra polyme. Nemažai žaidėjų taip daro, šiaip čia nėra kažkoks išskirtinumas. Pasimetęs kartais būna komandinį gynybui. Taip. Iš kitos pusės. Naudingas, bet labiau galbūt atkarpų naudingas, ilgesnių žaidėjas. Mes buvom sakę prieš sezoną, kad fake stats bus, bet ir tų stats nėra tiek daug. Ai, dabar pakritė jo vidurkį, ar ne? Mhm. Na nieko, čia žinai, ilgas sezonas. Aišku, nemažai kas sako, kad jis sezono pirmoje pusėje dažniausiai užkrauna tuos rodiklius, nes po to atsiliepė, bent jau anksčiau matai atsiliepdavo tai, kad jis nebuvo toks ištvermingas. Dabar numetęs beveik 10 kilų ir atrodantis žymiai lėsiau ir energingiau, tai jis galbūt bus tinkamesnis į tai visai ilgalaikiai distancijai. Viena vertus, žinai, dar yra labai daug laiko įrodyti, kad mes klystam, galbūt, kad mes jį nuvertinam. Dar tik lapkritis. Ir tai liečia visus šito sąrašo žaidėjus. Man atrodo, mes visai čia... Politkorektiškai čia labai nieko. Politkorektiškai, labai viskas normalu. Mes, kaip bičiai, galim prie mikrofono tikrai pakalbėti apie tokius dalykus, gal nieko tokio, vyrai. Kuo daugiau tai kartuosim, to iš tikrųjų taip ir bus. Tai ką, šiandien tiek, Rokai Pakėnai? Tikriausiai, tai ką, laukiam Šaro atvykstančio. O, smagu bus, laukiu spaudos konferencijos. Įdomu, kaip... Gaila, kad nėra fanų, man atrodo, būtų labai įdomi reakcija, įdomi atmosfera. Man įdomu, kokios nuotaikos Šaras bus, kaip jisai norės mum bendrauti, ar jisai pyksta, kad mes atvirai kažką čia pasakom, ar ne. Man irgi biškai neramu. Bet, ką žinau, jisai atrodo man čia logiška, kaip jisai mėgsta pats sakyti. Tai tiek žinių. Rokas Pakėnas, Donatas Urbonas, krepšinio podcastas Urbonasas. Iki kitų kartų. Prieš bonusą ir po bonuso.